Atidarom, epizodas jau čia. Ir šiandieną mes turime Mega Dream EX, japonišką versiją Ascended Heroes, bet mes šiandieną atidarysime 2 pakelius. Japoniškos kortos išeina pirmiau negu angliškos versijos, bet japoniškos kortos turi geresnę kokybę, jeigu mes kažkada ateityje norėtume greidinti kortas. Nagi pasižiūrėkime, ką mes turime. Goldokas. Ir turėčiau paminėti, kai kurios kainos yra žiauriai sukeltos, nes tai yra ganėtinai nauji pakeliai, dar kainų rinka labai svyruoja, taigi net už paprastą kortą gali gauti apie eurą, o atidaręs kažką tai super, kaip ir dabar mes turim į EX-ą, gerai, Garchampas, ar kažkaip taip reikia tarp. Labai atsiprašau, nes su anglų kalba mes labai sunkiai bendraujame. Ir taip pat reikia atkreipti dėmesį, kad japoniškos kortelės dažniausia būna pigesnės negu angliškos versijos, bet tai būna taip pat ir išimčių, kai kurios netgi būna brangesnės. O kalbant apie kainas, tai visą laiką japoniški pakeliai yra žymiai pigesni. Janma, Togetic, Magneton. Po šio video būtent ant japoniškų kortelių apačioje paliksiu pilnus aprašymus, kaip vadinasi kortelė. Upas, Super Rare, man atrodo, čia nais yra, labai gerai. Ir dar mes turime vieną EX, kur kortelės pavadinimo neatsimenu. Apačioje paliksiu aš kortelių pavadinimus ir jeigu jums patiks ant japoniškų versijų, kad palieku apačioje pavadinimus, tai tada parašykite, super, bus gerai, jei ateityje mes tai naudosime, o jeigu ne, tai pavadinimų japoniškų nebus. Taigi šiandieną turime kaip ir 3 šiokios tokius hitus, na ir ką susitiksime mes kituose atidarymo epizoduose. Iki!